Treneri, sveikinu su pergale. Sezono finišas atrodo gan įspūdingai, netgi 4. pergalė iš eilės. Kaip manot, kas lėmė tokius rezultatus? Tai lėmė galas sezono, gaila aišku, kad sezonas baigėsi. Bet aš manau, kad pradėjom rimčiau truputėlį ir treniruotis, merginos atsakingiau pradėjo eiti į treniruotes. Kaip ir sakau, kada susirenkam visą komandą, tai ir rezultatas matosi. Šį sezoną tai pirma pergalė prieš būtent šiandieninius varžovės iš Vilniaus. Kaip manot, kas skiriasi nuo praėjusių kelių rungtynių, per kurias nepavyko pasiekti pergalių? Kaip ir dar kartą sakau, akivaizdu, kad kada turim pilną sudėtį, mes galim konkuruoti su visom komandom. Esmė, aš džiaugiuosi pergalę, tai yra vis dėlto vis tiek principinės rungtynės, Vilnius, Kaunas visą laiką kovo. Ir praeitose 2 rungtynėse mes irgi buvom labai arti. Vieno įvarčio nepakako, kad paimtume taškus. Bet šiandieną mes tikrai nusipelnėm pergalės. Galėjome mušti ir 2, ir 3 įvartį ir anksčiau uždaryti rungtynę. Kiek jums asmeniškai galbūt svarbi šita pergalė, žinant, kad esat buvęs ir kitoj barikadų pusėje? Aišku, kad svarbi, visą laiką aš noriu laimėti. Noriu, kad mano komanda visą laiką norėtų laimėti. Aš džiaugiuosi.